Vygintas Aputis, fotomenininkas, daugelį metų dirbęs Lietuvos kino studijoje antrojo operatoriumi. Nuolat fotografavo. Vyginto archyve gausų nuotraukų iš filmavimo aikštelės. 8-ojo, 9-ojo dešimtmečio nuotraukos gausiai spausdintos sąjunginiuose ir respublikiniuose kino žurnaluose periodinėje spaudoje. Šiandien mes ir pasikalbėsime apie filmų kūrimo virtuvę, fotografiją ir kino meną. Aktorius Masiulis, kuris, reiškia, aišku, tas ir kadras įdomus, bet jau čia kadras yra mano autorinis, ne kino kadras, reiškia, jis yra autoritų, nes kine yra taip daromi, arba kadrai fotografo autoriniai gali būti reklaminiai, gali būti kadrai, kino kadrai, nu, tipo nuo kameros, bet vis tiek optika jau ne ta yra, ryškumo zona. Kada Masiulį ėmė filmuoti Ak, Teofilis čia buvo, arba mano vaikystės ruduo, pavadino Ak, Teofilį, tai jisai pyko dėl to, kam daro aktorinius bandymus? Net, vat, pavyzdžiui, vat, jau kine daug dirbęs žmogus nesuprato, kine yra aktorius bandymas ne jo gabumai bandomi, o bandomi kino spalvai, jis to atmosferai tiks ar netiks, va čia toks. Tai vat, jis nedaug dirbęs žmogus nesuprato to dalyko, reiškia, paskui jis suprato ir Lukša, operatorius Tamoševičius, jisai čia darbo momentai, vat, reiškia, jisai tą filmą po visų sudėtingų filmų atlikinėjo palengvinti, tipo darė, kaip čia ir buvo televizijos užsakymas, jis darė ir kamerą laisviau judėjo, reiškia, ir toks stilius, reiškia, neišieškoto truputį kadro galbūt buvo čia tarp tokių pušinėlių kažkur, tai už Vilniaus mes čia tarp traukų, reiškia. Laidai, tai čia, oi, aparatūra buvo labai sunki ir čia yra kabeliniai magistraliniai, o yra lengvieji, kurie nuo prožektoriaus iki dėžutės, o tie, kurie magistraliniai, ten užsikėlus metrą, panešti neįmanoma. Kiek laiko pasiruošimas vienai scenai trukdėjo? Nu kaip, iš ryto atvažiuojame, pasiruošime, reiškia, ir pasiruošimas, reiškia, kol mes repetuojam su kamera, su režisieriu, su aktoriais, praktiškai viską paruošdavo aikštelėje, ką reikia. Reiškia, viskas lygiaverčiai darydavo, kadangi visi žinojo, ką daryti. Čia mano kadras čia visiškai ne kino ir aš fotografuodavau lygiaverčiai. Čia vat, naudodavo taip pat ne aktorius, pavyzdžiui, su jais labai būdavo sunku dialogą buvo, kadangi žmonės pagyvenę, o reikėdavo ilgą dialogą, tai labai sunku būdavo išmokyti. Lukšas autobusai yra, kadangi būdavo ne oro sąlygos, pavyzdžiui, apsiniaukė, netinka. Vat taip pat autorinis sumasiūlymas. Fotografuojant reikia, skaitykim, vienai scenai priduoti 6 negatyvus. Reiškia, Lietuvai, Maskvai eina ir į archyvus. Ten būdavo nuorodos labai griežtos, spauda labai buvo, turėdavo būti originaliai aukštos kokybė. Va čia Masiulis bokšte, jis labai daug improvizuodavo, reiškia. O čia, pavyzdžiui, kadras, jam nesakė teksto Lukšas, vyručiai, Afriką matau, sako įlipis, jis pats va, toks. Jis kine nebuvo vien, kadangi kine didelė praktika, jis kine nebebuvo vien teatro aktorius. Ir čia turiu, pavyzdžiui, vat, ką darė lietuviai, ir kai mes nuveždavom reklamą, pavyzdžiui, ten spausdint, spalvotas, reproduktuot, kaip, sako, jūs iš paprastų filmą buvo sužįsta tyla, padarot tokias fotografijas. Fotografijas buvo kaip atskiri kadrai, originalus, estetiški ir nebūtinai panašu. O vat, pavyzdžiui, radau čia čekų seno kinematografinio, Barandovo kino studijos nuotrauką, nugi visiškai plokščiai, neįdomiai sustatyta. Matosi, kad visi stovi, niekas čia nejuda, niekas nevaidina ir skaitau, kad labai prasto lygio Lietuvoje tokia fotografija būtų, Lietuvos kino studija būtų bus lygiai. Andriu, pasižiūrėkim tada kino kadrus. Nebeatsimenu kai kurių, reiškia, užaugė vaikai, mergaitė vat, iš Andriaus, kur dirbo, reiškia, taip kaip buvo, mažino grupė iki 15 žmonių, tai teko funkcija vėl
fotografų. Pagal siužetą ten vaikai, reiškia, atvažiuoja per atostogas, čekų mergaitė atvažiuoja į Lietuvą ir su lietuvių berniuku susipažįsta, kaip tada keisdavos. Va, dėl tas sparniai, banionis ten vadino, jo senelis gyveno, sako, nenoriu, sako, aš langų į pietus, kodėl langai ne į pietus ten, sako, o man patinka į šiaurį langą. Dabar čia kadras yra taip pat autoritizuotas, reiškia, kadangi su darbo žmonėm yra parodyti visą aplinką, kur mes dirbom. Čia yra aerodromas Urgenč, aerouostas buvo, ir senovinis miestelis Kiva, kurį aš mačiau vaikystėje filme, ir man kas patiko, reiškia, kad parodė Chyvą iš plačių formatį, aš pagalvojau, koks galingas ten, kai aš nuvažiavau, ten pasirodo, nieko nėra ten. Na, vat kaip pateikti truputį tos erdvės veikia. Va, čia autorinis kadras, jau jis yra... Žinaukų žiūrėjus, kad čia... Ne, čia į nuostų gėlytę per šalmą. Šitą dailininkę statyto aš jos pavardė, vat vienintelė, kurią nežinau, kadangi vieną filmą dirbo, jin buvo iš jaunų, jin dabar dailininkė, dizainerė, kostiumerė, yra žymi Vilniui. Skafandrais čia jie sapnuoja ir, reiškia, tų sapnų sceną, kad jie sapnuoja, kad jie kartu draugauja, kad jie vaikšto su skafandrais ir ruošiasi skrydžiui, reiškia. Va čia yra žymus dailininkas, reiškia, Mičius, jis dirbė su Kirkys filmu, jisai vyriausias filmų dailininkas. Vyriausias filmų dailininkas su kostiumais neusima, bet aš jam uždėjau šalmą, todėl kad vis tiek dailė su šita, su kostiumeri, su bendru vizualiniu, reiškia. Tai čia buvo tuos moters daryti šalmą. Čia filmas Andrius, čia buvo prieplauka Nidos, kurią visi daug kas žino. Čia Širvytė, Širvio duktė išvažiavus, jinai fotografuodavo, jai pirmas buvo filmas, aš jai padėjau, kadangi jinai labai jai mažai laiko būdavo skiriama po filmavimo kadrui, nes nesugebėdavo sukomponuoti. Čia yra iš Andrius, asistentas jo, nes mes kartais dviem kamerom filmuodavom. Asistentas, matyt, laisvas buvo, jis nufotografavo, reiškia, taip aš asmeniu, tai nelabai tų kadrų pats. Nu, va čia sodose, čia kadangi Andrius filmavo Raminas, jis buvo pirmasis Žalakevičiaus operatorius, kuriam tai filme, pačiam ankstutiniam, ir jisai, o čia jis ir matosi, reiškia, prie kameros, jis labai mėgo klasikinį vaizdą, reiškia, ne už specialintą, ne už margintą, natūralus žydėjimas, bet labai mokėjo plačiam ekrane dirbti, labai mokėjo, reiškia, perspektyvą perduoti, orą, kas kine labai svarbu, čia ne fotografija. A va čia tas Benas, reiškia, berniukas, kur... Ir va čia mes per tokią brastą važiuojam, reiškia, kino kadras buvo, bet aš atskirai padariau dar savo, kadangi kino kadra kaip nebuvo, medžio, va čia. Tai čia istorija, aišku, nes kinas kaip išblunka, sudyla, tada niekas neįrašydavo į skaitmeną, va. Aš dėl ko fotografiją darau? Man visą laiką fotografija vieno žmogaus darbas. Kinas man visą laiką toks kolektyvinis yra, kad jau turi daugiau žmonių. Visą laiką aš kine mėgau ne tik, kad vat, žymiosių žmonės, reiškia, nes labai daug darbo įdėdavo, reiškia, visi pagalbiniai. Vat, pavyzdžiui, buvo taip vadindama, mes pliauškę vadindavom. Čia dabar aktorė yra jau mirusi. Čia jūs, ne? Čia aš su aktoriais labai mažai kalbėdavau. Man kine buvo svarbu visas kino teatras vadinti. Nuo technikos aktorius tai buvo kaip ant lentos šachmatų, taip, aišku, nežiūrint ant portretinių dalykų, bet aš prie kameros 300% tik stovėdavau, tai daugiausia. Čia yra operatorius Mikutėnas, kuris, vat, mes du filmus dirbo elektroninėje babuškai, jisai, scenaristė buvo Maskvietė. Čia Linčiutė Vaitekūninė, eilės filmų, Herkus Manto buvo dailininkė kostiumerė ir vyriausia paskui dailininkė pradėjo dirbti. Jūrų muziejų. Čia labai sunkus filmavimai buvo, kadangi sunku su šviesa, aš du kartus buvau susidūręs ir susidūręs Safonovas su degiais, tai praktiškai nesugebėjo švies baseino ir gavo absoliutų techninį broką. O aš jau buvau sugrūdęs. Čia yra darbo momentas, kadangi čia mums, Bukaitis, dabar choreografas. Čia, vat, Juodkrantėje, vat kaip būdavo, nėra pinigų. Filmavo viena grupė filmą. Atrodo, puipą filmavo. Ir mes elektroninę babušką paprašėm, kad nenugriautų, nuvažiavom, tai va čia parodau vidų. O iš vienos pusės atseit namukas tikras. Ir mes filmavom čia sceną su elektroninę babušką. Čia yra darbuotojai, šitą, kurie visi Mikutėnas. Mes ten tą filmą filmavom, kad net
Ir jau sniegas iškrito ir iškvietė komisiją, sako, kada jūs baigsit, pagal planą mes viršim, mes jau ėjom į, taip sakant, finansinę nuobaudą. Kada jūs, sako, grįšit iš tos nidos, sako, dėžutės tik tai kraunat laboratorijoje, visi limitai juostos išnaudoti, o jūs, sako, dar sėdėt nidoje, reiškia, dar filmuojat. Nu taip ten patiko filmuoti mums, kad tiesiog, o filmas matom pilno metražo. Aplamai mėgstu plačiajuosti aparatą, kada pasakė dar jau Senekino akademijoje Lydė Pavlovna Dutiko, sako, vyrai, sako, jeigu norite padaryti gerą fotografiją, pirkite platų aparatą tik tai. O nors jis turėjo kitaip nukreipti, kino kadras tai iš vis yra 18-20 metų, jis apie jokį platumą ir negali galvoti. Man visada patikdavo nueiti į kitą aikštelę, pasižiūrėti, kaip vat, žmonės dirba. Ir man kitoje aikštelėje, pavyzdžiui, buvo įdomiau kiną žiūrėti negu savo aikštelėje. Savo aikštelėje aš jausdavau įtampą visą laiką. Visą dieną aš būdavau įtampui. Vat čia Tomaševičius, reiškia, filme, Petkevičius. Vat čia režisierių pavaizdavau, kadangi jis kino režisierius, tai va taip, kad jis būtų su aktoriais, reiškia, ta prasme, ne pats vienas, reiškia, o ne, su aktoriais. Ir jis visą laiką scenoje sėdėdavo, taip mėgdavo sėdėti. Va čia vėl yra Gedrys. Vat Gedrys jau per veidrodį, aš jį padariau tokio režisierius, jis, kadangi jo ekrane nėra aktoriai, reiškia, kaip jie nėra grupės narių. Lietuvos kino studija buvo kūrėmi taip. Per metus 4 nacionaliniai pilno metražo meniniai filmai, dažniausia platus ekranas prasidėjo, reiškia, o 2 dar kūrėmi centrinės televizijos užsakymai, 6 filmai iš viso buvo metus. Tai buvo standartiškai, griežtai, reiškia, kiekvienais metais. Ir aš, pavyzdžiui, savaitę neturiu skaitmeninio, pavyzdžiui, arba naują gavęs, man jau sunku su juo dirbti yra. Instrukcijos neužtenka, vien reikia aparatą čiupinėti, reikia žiūrėti objektą, reikia fotografuoti, daryti bandymų daug labai. O iš tų visų bandymų, iš tų 100 nuotraukų, aišku, 10 tik tai gali atsirinkti, reiškia, tokių, nors ir jis techniškai aparatą daro. Čia Grikevičius, kaip aš, vat, veidas taikinė, kur mes čia filmavom, dabar... Va čia darėm Angliją 30-ieji metai, pagal Čestersoną buvo veidas taikinėje vadinos filmas, reiškia, filmavom Ciesvainį Latvijai, dalį paviljonuose kino studijoje ir viską jungiam į, montažiškai jungiam į, kad visas veiksmas vyksta pilyje. Sala buvo pavaizduota prie mėsos kombinato Vilniuje. Va dabar čia iš aktorių, vienintelio to Želytė jau matosi. Sabalis Klaipėdos aktorius mes numodavom. Vienintelė Želytė turėjo kino studijos aktorės etatą. O to Želytė turėjo. Iškiau daugiau niekas neturėjo. Daugiau visi buvo kvestini. Povilas Gaidys, vyriausias Klaipėdos teatro režisierius. Jis per visus filmus nuo senų laikų perėjo, reiškia. Operatorius Juodvalkis su Grikevičiu būdavo, kad filmuojant Grikevičius Juodvalkis tiksliai įsirinkdavo, ką jis nori. O Grikevičius net vieną kartą užpyko. Aš ten matojau už krūmų, kad man reikia atviros vietos, ne šešėlį matotų, krintančią šviesą saulę. Nu, sako, nemačiau tokio operatoriaus, kuris taip nenori komponuoti. O jis jau prieš tai sukomponavo ir jis tiksliai įsitikinęs, kad tas kadras toks ir jau taip ir turi būti, reiškia. O būdavo tokių kartais, bet nu, nedaug konfliktų. Grikevičius neįsimindavo, neblogojo, reiškia, ta prasme, nekonfliktuodavo. Ir režisieriai rinkdavo su operatoriu priklausomai nuo filmo. Ne visi operatoriai visus filmus galėdavo atlikti, reiškia. Va čia Bangalas, čia Grikevičius, reiškia, jis visą laiką būdavo įsitentęs, net pajuodęs, reiškia, jis vidui viską pergyvendavo, dėl to, kad reikėdavo praktiškai viską laužti kartais iš piršto, reiškia, nes kas parašyta scenarijų, ten nieko neparašyta būdavo. Transfokatorius bėgė ten, dialogas, viskas, o reikėdavo jau padaryti tą dalyką. Nu, va čia tas kadras toks, aš jį pasidariau, reiškia, kaip po kino, bet jis man kaip fotografijas toks neįdomus, labai akademiškas yra, bet, nu, ką būtų visi aktoriai čia įsidėsti, reiškia, jau visi, čia visi mirė beveik yra, tuo Maidės gyvas lykės, čia yra Kauno Gabrienas. Vienintelis, kuris, kada mes vaizdavom vakarienę masonų, ten masonų ložę, tai net OTK darbuotojai, kurie žiūri tik techniškus parametrus, tai kas sako, pas jumis visi nemoka šakučių ir peilių laikyti, sako, vienintelis Gabrienas aristokratas.
Вот не мог, а и русская, скаданги чекинас. Если я театре, то я юда китайб, гал, там не смату, то пели, что будет из театра сцену. Соки не матусь, и русская. Че, оператор Стамошевичус. Тогда из его инициативы прадем наудот, вадинамо, вратинкли. А уж ты павильоне кабиндово, че ира по тукстанти прожекторы, лишка вату, ир клодовом шилка. Тогда его прадем гаут диделюс плоту шилко, и тас вершутиня склайдита швесой, ин будово оре, ин не стипри, bet jis būdavo švelniai užpildanti. A va čia išveidos taikinėje kisėlius. Kisėlius, reiškia, jis vaidino žurnalistą Marčią. Čia yra vyno sandėlys prie Vilniaus Rusiai. Ir čia statė šviesą jau šį kartą pats Juodvalkis. Jisai, aš atvažiuoju į aikštelį, jis sako, vat kaip, sako, aš sustačiau. Ir sakau, gerai, bet man gerai nebuvo, kadangi čia jaučiasi taškinė šviesa, yra daugiau televizijos šviesa, reiškia, o kine, bet truputį kitaip, kiti dalykai yra. Nu, kaip operatorius sakė, yra papūga. Jis turi viską, viską mėgčiot, viską mokėt. Praktiškai dabar pasaulyje padaryta viskas, nieko atrodo daugiau nebetrasi. O vis tiek, iš filmo į filmą, Amžinoji ir mažos nuodėmės. Nu, mažos nuodėmės, kad turbūt nedaug kadrų. Yra darbo momentai, vat, skaitykime. Grinai yra autoriniai kadrai. Yra dailininkė rūbų, kurie vat, yra fotografė. Yra Leonavičiūtė Marija, kuri tarpa dirbo Šiaulių kino teatrą. Jis dirbo televizijoje ir pranešėja, nes teatrė negavo tuo momentu vietos. Čia nufotografuotas, ne? Čia aš nufotografuotas, čia aš matau, kaip antrojo funkcija visą laiką sustatyti, išmatot labai reiškia, reikėdavo, ne tik tai techniškai, tiksliai aišku, kai visą laiką kartojas. Čia Šiuša, kuris, vat, jo, tas sportinis filmas buvo, jis Andriui buvo antrojo režisierio, atrodo, bet antras režisierius, jis kūrybinio darbo nedirbo, jisai dirbo organizacinis. Vyrai sako, jūs čia nesidžiaukit, kai jūs skaitrės gerai išryškinot, spalvų gavo daug. Sako, čia fabriko nuopelnas yra, ne jūs. Mūsų nuopelnas yra, kiek mes sugebam spalvą valdyti. Ir spalvą reikia perduoti ne fiziologiškai ir fiziškai tik tai, o reikia psichologiškai perduoti. Reiškia, galima keisti dangaus spalvą, bet normos ribose, kad neusižais, kai dabar žaidžia su kompiuteriu. Ten dangų raudoną, čia nesunku padaryti. Bet padaryti tai, kad padaryti, keisti, ir kad tas keitimas nesimatytų. Vat ką išmokė kinematografas. Daryt viską, bet kad nelįstų į akis, kad automatiškai paveiktų tave. Dabar čia amžinoji šviesa. Amžinoji šviesa, nu ką, čia išblukė kadrai yra, aišku, jau ant čekiškos juostos plačios fotografuoti. Čia dvigubą ekspoziciją, du kadrai sudėti buvo. Čia dailininkas Klyčius. Jau pasidarė kino dailininkas. Čia Šavelis, vat amžinatis. Operatorius Marcinkevičius. Dabar jis išvažiavo, kaip čia prasidėjo visas tas įrimas studijos, jis išvažiavo į Klaipėdą su televizija, su kronika ir ten išėjo į pensiją, kaip kronikierius. Jis pradėjo nuo televizijos, bet aš su Marcinkevičiu dirbo filmus, man labai sutapo, kadangi jis buvo Mockaus šviesos sistemai valdės. Šovelis visą laiką būdavo aikštelį, klausydavosi dialogą, paskui vėl ėmėm ne aktorių, pavyzdžiui, čia prie kameros puipa. Nu, jis bet, kad čia smėgdavo pasižiūrėti, bet vieną kartą, kai mes pastatėm elektroninę babušką dvi kameras, jis pasimetė, sako, aš su dviem kamerom nedirbu. Kaip dabar sako, man komanduot, kada tas kameras paleis. Tai sakom, jūs vienai sukomanduokit, o paskui, sako, mes jau patys įsijungtim, kada. Žymio operatorių antrasis nebūna niekada. Todėl, kad antrasis yra tarp technikinės tarnybos jungtis, tarp kūrybinės tarnybos.